Šiemet Lietuvos rytą eliminavo Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalyje. Normantas Lopeta, Adamas Lopeta. Gal ir netobulas krepšininkas, bet įdėti iš viršaus galingai tikrai moka. Ana. Jomantas. Atsistumė pagal taisyklės nuo Broko Motovų. Užveda visą Žalgirio areną. Blokas Artūrui Jomantui. Vaitkaus aukštas perdavimas, Karolis Petrukonis turėjo išties neblogą progą, kad ir koks keistas buvo tas perdavimas, o čia kala kamulį į krepšį Aaronas Pestas. Nebejotinai geriausias rungtynių epizodas kol kas, 61-41, keliaujame į Kėdainių Nevėžio minutės per traukėlę. Nuo pirmojo kėlinio pirmųjų minučių, Danielis Juvingas. Jis jau varžovo aikštės pusėje metą. Danielis Juvingas labai sudėtingas metimas. Ir kokį metimą pataiko Danielis Juvingas. Ar jūs tai matėte? Įspūdingas epizodas. Nebejotinai gražiausias šis. Be jų reikės antroje rungtynių dalyje. Vieno žvaigždėms. Su tokiu lyderių žaidimu labai sunku bus čia. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams Steponas Babrauskas, jūs matėt, ką jis ką tik padarė. Ir Steponas Babrauskas pataiko metimą, kuris turėtų stipriai pagerinti pieno žvaigždžių krepšininkų nuotaikas. Metimas, dėl kurio paploja ir Lietkabelio komandos gerbėjai. Štai dar kartą šis epizodas, Steponas Babrauskas, kokį metimą įtrenkė jis nuo tritaškio linijos kitoje aikštelės pusėje. Visada gera idėja sekti LKL Facebook'e.